Nu ką, viskas? Labas vakaras. Labas vakaras, gerbiami atviros Klaipėdos skaitytojai, žiūrovai, mėla publika. Tęsime debatus, kuriuos pradėjo Simonas Gentvilas ir Agnė Bilotaitė, o dabar mes turime kitus du pretendentus į Klaipėdos miesto mero postą. Prieš tai dar įsiterpsiu pasakydamas, kad ši diskusijų laida skleidžiama neatlygintinai, tik tais atviros Klaipėdos ir bendrovės RGB Pictures lėšomis. O tęsiant toliau, tai pristatysiu kitus du debatų dalyvius. Tai yra visuomeninio savivaldos rinkimų komiteto Vytautas Grubliauskas ir komanda kandidatas dabartinis miesto meras Vytautas Grubliauskas. Ir Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas Benediktas Petrauskas. Tai ši pretendentų pora išskirtinė yra iš kitų tuo, kad abiems jiems jau yra tekę sėdėti mero kėdėje, paprastai tariant. Tai gerbiamas Vytautas Grubliauskas iki šiol eina mero pareigas, o Benediktas Petrauskas miestui vadovavo, jeigu neklystu, 1992 ir 1994 metais. Tai tebūnė tai įžanga mūsų debatams, tai kas gena vėl į tą postą? Laisvo valia, kuris pirmas pradeda kalbėti. Labas vakaras, gerbiamieji susirinkę, gerbiamieji žiūrovai, kurie matysi čia laidą. Tai tikrai galima būtų ir kokia smagesnė nata pradėti šį pokalbį ir pasakyti, kad tikrai toj pačioj kėdėj man neteko būti, nes tuo metu merija buvo Liepų gatvėje 11. Ir mero kabinetas buvo tada Liepų gatvės pastate numeris 11 antrame aukšte. Ir ten buvo mero kabinetas. Dabar merija jau yra keletą metų, jau 14 metų persikėlusi į Danės gatvę. Į buvusį senąjį magistratą miesto, tai neteko šiame pastate vadovauti, galėtų būti toks mažas pretekstas, kad reikėtų pabandyti čia. O iš tikrųjų tai vis tik tai susiklostė situacija tokia, kad aš esu socialdemokratų partijos narys ir mūsų socialdemokratų partija laisvose rinkimuose savo susirinkimo metu patikėjo, išrinko mane kandidatu į miesto merus. Ir aš tai dabar kandidatuoju ir esu pasiruošęs išsakyti nuomonės įvairiausiais klausimais, kurie tik tai iškiltų jums ir kurie guli man taip pat ant širdies. Labas vakaras visiems esantiems salėje ir žiūrintiems klausantiems. Na, iš tiesų galbūt pats terminas gena
bent man asmeniškai tikrai ne visiškai tinkamas. Tai tikrai niekas negina, niekas nevaro savo sprendimu, savo susisprendimu planuoju, neplanuoju, bet dabar jau pretenduoju dalyvauti rinkimuose ir į mero poziciją. Tikrai ne dėl to, kad kuriame ten pastate yra kabinetas, ar kiek metų kuriame pastate yra koks kabinetas, tačiau matyt keletas aspektų labai svarbių. Ko gero, galbūt aš asmeniškai savo patirties ir Benediktas turbūt iš savo patirties, na, suvokėme turbūt tą gelmę, tą naštą, tą apimti darbų ir atsakomybių, kuri iš tikrųjų guli ant mero pečių, nes daugelį atvejų, kiek teko bendrauti jau atviruose debatuose, na, tikrai daugeliu kandidatų to suvokimo tikrai, na, gal jis dar ateis, nebejoju, bet šiai dienai šiek tiek linkėčiau daugiau. Kitas dalykas, iš tikrųjų yra pradėta labai daug darbų ir kurių testinumas yra, sakyčiau, tiesiog ne tai, kad kažkokia dovana, bet tai yra prievolė, manau, nesvarbu, kas taps miesto meru, yra prievolė užtikrinti tų darbų, tų projektų testinumą ir pabaigimą, ar aišku, pradedant naujas ambicijas įgyvendinti. Tai drįščiau sakyti, kad turiu sukaupęs tam tikros patirties ir suvokimo ir matydamas lauką atsakomybių, lauką veiklos, lauką miesto, sakykime, pakilimo ir matydamas, sakyčiau, vieną iš didžiausių iššūkių prieš miestą ir prieš regioną, nebijočiau taip pat pasakyti, kalbant apie proveržio strategiją, kurios įgyvendinimui praktiškai beliko geras 10 metų. Suprantu, kad laiko mokymui, laiko įsivažiavimui, laiko patirties kaupimui nėra, tiesiog reikia be jokio atokvėpio, be jokios pertraukos tiesiog judėti į priekį šitos strategijos įgyvendinime, o dabar tam tikrų sulėtėjimo ženklų dėja, bet aš matau ir jaučiu, ir va šitoj vietoj matyti patirtis, gebėjimas tartis tam, kad susitarti, o ne vien tik tais, kad imituoti procesus. Yra, mano manimu, vienas iš svarbiausių savybių, kurių tikrai reikia merui, ką jau klaipėdiečiai pasirinks. Ir dar vienas aspektas, kurį matyt vėlgi būtų neteisinga nutilėti, kad matant gausą tiek pretendentų, tiek ir partijų, tiek ir judėjimų visuomeninių, kurie pretenduoja tapti tarybos nariais, beveik galima neklystant prognozuoti, kad būsimoji taryba bus ypatingai marga savo sudėtimi, kurioje tikrai bus gerokai daugiau politinių jėgų, negu yra dabar. O tai reiškia suformavimas visos tiek politinės, tiek administracinės, sakykim, struktūros bus ganėtinai nelengvas procesas ir va šitoje vietoje turbūt diplomatiškumo, gebėjimo susitarti, vėlgi pasikartosiu, įžvalgų, patirties ir konkrečių siūlymų, kaip tu turėtų daryti, aš manau, tikrai reikės, na, drįstu taip apie save kalbėti, tam tikros patirties jau turiu, o to paties linkiu visiems kitiems būsimiems politikams arba būsimiems tarybos nariams, kuriuos Klaipėda pasirinks kovo 3 dieną. Tai vėlgi paprašysiu abiejų kandidatų įvardinti, kaip jie įsivaizduoja, koks yra jų rinkėjas žmogus, kitaip tariant, klaipėdietis, kuriam jūs geriausiai atstovautumėte, kuris turėtų arba tiesiog net privalėtų suteikti jums mandatą ateinančius 4 metus priimti, na, svarbiausius sprendimus mieste. Aš tai tikrai manyčiau, kad rinkėjas, kuris patikėtų balsą, tai būtų tikrai labai sąmoningas rinkėjas, labai rinkėjas išmanantis miestą, labai pergyvenantis dėl miesto problemų, rinkėjas suprantantis visas tas problemas ir jisai patikintis, kad aš kaip būsimasis meras galėčiau suburti komandą ir organizuoti šitų problemų visų sprendimą. Tikrai nesitaikau į rinkėjus, kurie galbūt galėtų kažkaip tai abejodami, kažką tai ten galbūt vienadieniais kažkokiais tai proveržiais ar kažkokiais tai vienadieniais pasirodymais kažkokiais tai kažką tai nustebinti ir tuo pačiu patraukti balsuoti. Tikrai mano rinkėjas yra brandus rinkėjas, kuris gyvena jau ne pirmus metus mūsų mieste, kartu jisai gyvena taip, kaip ir aš gyvenu šiame mieste jau nuo 61 metų ir esu vienas iš prie tų vyresnių žmonių, kurie mūsų mieste tiek metų yra išgyvenę. Man teko čia pabaigti ir vidurinę mokyklą, man teko tik tai mokslus aukštuosius pasiekti Vilniuje ir iškart po mokslų man teko grįžti į Klaipėdą, todėl mano tas elektoratas ir mano tas pažįstamų ratas ir tas mano gerbėjų ratas yra toksai subrendęs, kuris tikrai tiki, kad galima būtų padaryti tai, ko reikia žmonėm, ko reikia dabar,
ko jau jiem skauda skauduliai, kurie yra tikrai tokie pritvinkę, galima sakyti, jie tokie galbūt susiopėję paskutiniaisiais metais ir galbūt tie paskutiniai metai taip ankstyvai prasidėję tie rinkimai pristabdė tuos visus mūsų augimo miesto projektus ir esam daug kur sustoję, liktai visi dabar ir laukiam, ką mes čia įsirinksim, o įsirinkę tie žmonės turės vėl daryti tuos pačius darbus. O tie darbai labai paprasti ir tokie pakankamai kasdieniški, aš juos skirstyčiau, tai rūpestis, pastovus rūpestis, tiek to pačio gatvių švara, gatvių dobėmis, kiemais, tiek ir tie globalūs darbai, kurie turėtų būti, galbūt dar nėra ir projektų padaryta ir suderinta, kaip ir gatvių, sankryžų rekonstrukcija, kitų objektų tokių stambesnių sutvarkymas, jisai yra toksai jau ne vienadienis projektas ir tas projektas bus šiek tiek ilgesnį laiką ir vykdomas. Tas pats klausimas, tai, na, Benediktas, sakykime, nuo paprasto klausimo, kas yra jūsų rinkėjas, išėjo, sakyčiau, tokia gerokai platesnė erdvė ir duobės ir sankryžos. Aš atsakyčiau galbūt paprastai, iš tikrųjų, jeigu taip tiksliai koncentruojantis į klausimą, koks yra rinkėjas, galėtų turbūt atsakyti kažkokios apklausos, statistiniai, sakykime, apibendrinimai, nes šiaip pačiam sakyti, kas tavo rinkėjas būtų šiek tiek rizikinga, bet į ką arba į kokias, sakykime, tikslinės grupės labiau orientuota tiek mūsų programa, tiek ir mano, sakykime, matymas, tai natūralu į labai platų spektrą, jeigu taip galime pasakyti, klaipėdietiškojo rinkėjo, kalbant apie bendrinančią prasme. Iš tiesų, turbūt negalėčiau išskirti vienos kažkurios socialinės grupės, kur yra tik mano rinkėjas arba na, rinkėjas išpažįstantis vertybės, kurios ir, sakykime, yra artimas man, bet natūralu, turbūt, kalbant apie amžiaus grupės, tenka bendrauti labai su daugom, su labai įvairiaus amžiaus grupėmis žmonių ir laivėčių palaikymą tiek ir, sakykime, bendraujant su senior organizacijom ar jaunimo organizacijomis, tiek ir, sakykime, su vidutinio amžiaus žmonėmis. Taip kad amžiaus prasme, ko gero išskirti aš labai nenorėčiau, nes manau, kad toms vertybėms arba tai filosofijai, kuri artima man, visi amžiaus atstovai, visų amžiaus grupė atstovai, ko gero yra tame. Kalbant apie socialinę, sakykime, grupės, kalbant profesiją, arba, sakykime, sluoksnis, kaip vadinasi, vidutinysis ar kuris kitas. Aš manau, vėlgi, čia tokios aiškios nėra, bet aš gradacijos labai nėra, bet drįšiau sakyti, kad turbūt vis tik tai yra gebantis blaiviai, racionaliai įvertinti situacijos žmogus. Tikrai žmogus, kuriam skauda ir rūpi ne tik miesto šiandieninė situacija, bet be abejo ir ateitis. Žmogus gebantis atskirti pelus nuo grūdų, pasakysiu liaudies išmintimi. Ir žmogus pasiruošęs aktyviai dalyvauti miesto gyvenime. Tikrai vėlgi turbūt nepretenduoju arba sunkiai įsivaizduoju, kad mane palaikytų matyti pakankamai radikalių pažiūrų žmonės, nes aš pats esu pakankamai nusaikus turbūt žmogus, kalbant daugelio aspektų, bet apie save kalbėti nesinorėtų. Todėl tas, sakau, statistinis rinkėjas, kad jį būtų galima apibūdinti, va, tai yra šitas rinkėjas, yra manasis rinkėjas, būtų labai sudėtingai jis daugiaplanis ir, sakyčiau, apimantis turbūt tiek visas socialinės grupės, tiek ir visas amžiaus grupės, bet be abejo, natūralu, ne visiškai visas, bet iš jų ta dalis, kurie yra priimtina vis tik tais labiau į liberales vertybės orientuota rinkėjų grupė. Jau girdisi kalbos apie vertybės, miesto, Klaipėdos. Tai o kaip jūsų manimo, ar būtų galima kažkuria tai vertybė, na, tokią nematerialę išnaudoti taip, kad ji atneštų ir materialinės, ekonominės naudos miestui? Na, šita vertybė, mano manimu, yra mūsų miesto unikalumas. Mūsų miesto unikalumas tai, kad mes esam Uostamiestis, mes vienas Uostamiestis, esam vienintelis mūsų krašte, mūsų Lietuvoj. Ir dabar šita vertybė ir tas unikalumas, jisai tikrai turėtų duoti žymiai didesnę naudą miestui. Ir aš manau, kad šitą vertybę mes turėtumėm pirmiausiai ir išnaudoti. Ką aš irgi taip pat daryčiau ir siekčiau, kad miesto ir uosto santykiai normalizuotųsi ir kad miestas tikrai žymiai didesnė galėtų gauti naudą iš uosto ir kad mažiau būtų tų tokių priešpriešų, o daugiau būtų sąlyčio taškų ir kad būtų galima tikrai mum pasidžiaugti tuo pačiu visiems, tiek miestiečiam, kurie gyvena ir nedirba uoste,
ir tiek mūsų miestiečiam, kurie dirba uoste ir taip pat jie turi džiaugtis tuo mūsų klimatu, tuo mūsų, kaip sakant, tą visą ekosistemą, kurią mes turim mieste, jie turi džiaugtis ir turi džiaugtis ir miestiečiai. Ir tai tas toks naudos siekimas, jisai kaip ir toks kartais galbūt apčiuopiamas ir pamatuojamas kaip ir materialus, bet iš tikrųjų jisai daugelyje vietų yra nematerialus. Ir pasiekti, pavyzdžiui, kad už keletos metų mūsų miestiečiai per kažkokias tai apklausas pasakytų, kad štai labai mes džiaugiamės, kad mes turime uostą, tikrai džiaugiamės. Ir džiaugiamės morališkai, ir džiaugiamės finansiškai, ir galbūt dar džiaugiamės kažkaip tai ir dvasiškai. Tai šitokį dalyką, jeigu mes pasiektumėm, tai būtų tos vertybės ir išnaudojimas. Na, aš galbūt išskirčiau truputėlį labiau ir dvasinius dalykus, vis tik identiteto niuansus. Taip, kaip ir gerbiamas Benediktas sakė, iš tiesų turim keletą dalykų, kurie unikalūs yra, kalbant apie Klaipėdą lyginant su kitais miestais. Klaipėda, kai sako, vienintelis iš didžiųjų miestų Lietuvoje turintis prieigą ir prie jūrų, ir prie jūros, ir prie marių, ir prie upės, ir prie ežero. Kita vertus, be abejo, Klaipėda kaip uostamiestis vienintelis Lietuvoje, kaip ir turi tam tikrą, sakyčiau, išskirtinumą, bet čia jau yra duotybė, nesukurta, bet duotybė. Apie tai matyti apie miesto uosto santykius dar mes galbūt kalbėsime ir vėliau, aš dabar nenorėčiau galbūt šitai vietai staptelį prie to, bet aš vis tik tais kalbėčiau apie tą paprastą klaipėdėtį, na, kuo jisai skiriasi nuo vilniečio, kauniečio, šiauliškio ar panevežėčio. Matyti tas buvimas prie jūros, ta uostamiesčio dvasia, kaip čia pasakyti, vakarų mentalitetas, nebėčiau pasakyti, jis vis tik tais dominuoja ir nevelto, jeigu jūs pamenate, prieš tai buvęs šūkis, kalbant apie Klaipėdos tokį identitetą vardą, buvo laisva mintis, laisva dvasia, įkvepianti tokia dvasia. Na, žmonės, kurie tiesiog nesusikaustė, kaip čia pasakyti, nekelia klupščiauja prieš stabus, kurie pakankamai aiškiai reiškia savo nuomonę, jiems nėra kažkokių dirbtinių sukurtų autoritetų, jie patys labai lengvai pasirenka ir identifikuoja žmonės ir tuom jie tikrai skiriasi nuo kitų Lietuvos miestų žmonių. Patikėkite manimi, tikrai turiu patirti bendravimo su daugom Lietuvoje ir natūraliai matau labai tą skirtumą. Kiek tą būtų galima išnaudoti, aš manau, kad na, svarbiausias dalykas yra, kad žmonės patikėtų, kad jie yra tikrieji miesto šeimininkai. Kad mes tarsi renkame merą, rinksime miesto savivaldybės tarybą, tačiau aš nekartą esu sakęs, turime pažadinti kiekviename miestietyje norą būti meru savo gatvėje, savo laiptinėje, savo kvartale, savo mikrorajone. Ta prasme, kad neoficialiai de jure, kaip sako, bet jausti tą atsakomybę, tą rūpestį. Tai va čia aš manyčiau, tas, kas yra galbūt materialiai nefiksuojama arba neužfiksuotina, ten sakykime, kažkokiais konkrečiais parametrais, bet kas iš tikrųjų duotų didžiulę sinergiją, tiek kalbant apie mieste, sakykime, esančią valdžią, jeigu taip galima būtų įsireikšti vienu žodžiu, tiek ir sąveikavimą tarp miestiečių. Tai va aš matyčiau iš tikrųjų patikėjimas miestiečių, kad jie yra kiekvienas, kaip ir sakau, savo meras, direktorius, savo vietoje, kur jisai gyvena, aplink save burdamas žmonės ir va šimetiniai, sakykime, netgi paprastas pavyzdys, apdovanojimas Klaipėdos bendruomenių, įteikiant vėliavą, viena iš jų vienijančia tikrai ne vieną bendruomenę, kaip ir buvo bent pakankamai aiškiai išsakyta manoji pozicija. Taip, galbūt ne visiems tai priimtina, taip, galbūt ne visiems tai patinkama, bet dėmesys tam žmogui, kuris aukodamas laiką, negaudamas atlyginimą, bet skiria savo jėgas, savo laiką, savo laisvalaikį, aišku, kažkiek tai aukodamas nuo šeimos, bet aktyviai dalyvauja miesto kasdienėme gyvenime, dalyvauja teikdamas idėjas, teikdamas racionalius siūlymus, teikdamas arba kritikuodamas pagristai tuos, kurios reikia, va čia aš matau tą dar ne visiškai išnaudotą potencialą, kurio išnaudojimas tikrai duotų didžiulę pridėtinę vertę miestui ir miesto bendruomeniai. Bėgat nuo diskusijos apie uostą, bet vis tiek, kadangi jau priėm tą vietą ir abudu kandidatai paminėjo uostą, tai na, ponas Benediktas sakė, kad reikėtų normalizuoti santykius taip tarp miesto ir uosto, tai kurioje vietoje jie yra nenormalūs, kaip jums atrodo? Ne, santykiai yra kaip santykiai, tik tai jie visada gali būti ir geresni, ir dar geresni, ir tos naudos, ir materialės, ir nematerialios naudos gali būti žymiai daugiau.
Žinoma, kai dabar prasidėjo dviejų planų rengimas ir prasidėjo tokios lenktynės, vieną planą greičiau padarysim bendrą į uosto, miesto, nespėsim greičiau padaryti, tai nėra, taip pasakyčiau, labai geras dalykas, nes seniau mes darydavom vieną bendrąjį planą ir tame viename bendrame plane tilpdavo ir uostas. Aš pamenu tos laikus, čia ir prieš 10, ir prieš 15 metų, tai buvo. Dabar kažkodėl yra atsiradę nebe šitaip ir galvojama, kad tai bus geriau. Aš abejočiau, ar tai bus geriau. Tai tik tai atsiradę du dokumentai, jie visada galės vienas kitam labai daugelyje vietų kažkur tai prieštarauti, o tie prieštaravimai visada bus tokie, kaip sakant, ginčio, konflikto, užuomazgos pradžia ir nesutarimai. Ir čia galbūt tų, kad nebūtų sutarimų, reikėtų daryti tikrai vieną planą. Ir tas vienas planas ir parodytų, kad mūsų santykiai yra tikrai normalūs ir kad miestas ir uostas dirba ranką rankon. Pavyzdžiui, tam tikrų ženklų yra buvę ir visiškai ne taip senai yra buvę ir yra visiškai nesenai kalbėta, kad galbūt miestas taptų net ir uosto kažkokiu tai dalininku. Tikrai toks ženklas pasirodė ir toks šviturėlis kažkoks tai pasirodė, kad galbūt jau mūsų centrinė valdžia supranta ir žada miestą įsileisti plačiau į uosto valdymą, bet tas šviturėlis ir ta žvaigždutė užgeso ir vėl yra dirbama atskirai. Ir tas atskiras darbas jisai duoda tik tai taip, kad mes tik tai turim daugiau aiškintis, atsakinėti vieni į kitų klausimus, o negalim bendrai kalbėti. Taip kad, žodžiu, galima daug ką surasti, kas iš tikrųjų leistų išsprendus visiškai kitaip, eiti į priekį žymiai greičiau. Panas Vytautai, vienas, du pagrindiniai dalykai, galbūt kertiniai, kurie atrodo, na, didžiausių stabdžių tarp dar geresnių santykių tarp miesto ir uosto. Na, turbūt viena iš tų temų, kurią, matyt, būtų galima skirti visą valandą, ir jos dar neužtektų, net ir kalbant ir dviese, dėl vaikų daugiau. Iš tiesų, aš pradėčiau galbūt šiek tiek iš tam tikrą retrospektyvą grįžti atgal. Taip, Benediktas įvardino čia, sakykime, situaciją, kaip jisai pasakė, lenktynės, kuriuose tarsi kažkas lenkia, kažkas ne. Na, giliu mano įsitikinimu, ypatingai po paskutinių debatų susitikimų, aš matau, kad jeigu jas vadinti lenktynėmis, jo šiek tiek prislop. Ir tai, kad, sakykime, net ir vakar teko išgirsti iš direktoriaus lūpų, tai, kad jis nėra užtikrintas, kad tas uostas bus pastatytas, tai yra, sakyčiau, pakankamai aiškus ženklas arba indikacija, kad kažkur turbūt buvo šiek tiek paskubėta, kažkas praleista, kažkas ne iki galo išgirsta ir kažkas ne iki galo suderinta. Tai čia, sakykime, konstatuojant esamą situaciją. Aš tik prisimenu dar savo darbo Seime metus, turbūt čia, nežinau, gal buvo metai kokie, ne, 11 gal, ne, anksčiau turbūt kokie 9, 8. Aš pats teikiau tada dar siūlymus apie tai, kad miestas vienu ar kitu būdu, vienomis ar kitomis proporcijomis dalyvautų uosto valdyme, uosto gyvenime. Tada, kaip čia pasakius, būnant opozicijoje, tai tas klausimas natūralu, kaip visada pasiekia tik pateikimo stadiją ir krenta iš karto. Būnant pozicijoje, jisai ten galbūt dar kažkurią stadiją komitetuose, liktis į komitetus ir atėjo. Tai šitoje vietoje perlaužti, na, centrinės valdžios tiek Seime, tiek vyriausybėje, nuostata arba tą stereotipą, kad ne tai, kas yra galima Latvijoje, Vokietijoje ar kitur, Lietuvoje negalima, jis yra labai sudėtingas. Taip, aš girdžiu tą argumentą, kad Lietuva turi vienintelį uostą ir tada yra valdžia centrinė mato tam tikras rizikas įsileisti savivaldą, kuri ko gero nesupras strateginių uosto tikslų ir taps galbūt, na, kaip čia sakyti, ne visiškai reikia, na, penkta koja, ko visiškai turbūt nelabai kas norėtų. Bet būtent šitų dviejų planų derinimas arba jo užuomazga, kada prieš turbūt, jeigu neklystu, 4-5 metus, dar Butkevičiui būnant premjero pozicijoje, aplinkos ministras tuometinis Valentinas Mazuronis teikė tą įstatyminę pataisą dėl galimybės valstybės įmonėms daryti bendrąjį planą savo teritorijoje, kuris tampa aukštesnio lygio dokumentų, lyginant su savivalda, kuri yra šalia. Aš manau, konflikto pradžia arba įtampos, galbūt tiksliau reikėtų sakyti, įtampos pradžia buvo užkoduota ten. Aš suprantu, kad, kaip čia pasakyti, tiems, kurie tiesiog, na, kulverčiais norėjo kuo greičiau įteisinti tai, apie ką dabar yra kalbama, derinimas vieno plano būtų gerokai sudėtingesnis ir gerokai labiau, na, kaip sakyti, pastangų ir laiko reikalaujantis procesas, todėl nebuvo pasirinkta ne kelias pro duris, bet įstatymo pataisos kontekste
išmušant langą kažkur tai sienoje ir bandant pro jį pralysti. Ir vis tik tais po to galų gale, kaip mes matome dabar, tai nebuvo teisingas sprendimas. Ir tai, kad, sakykime, jeigu visos uosto ambicijos, visi uosto planai būtų įgyvendinami tik toje teritorijoje, kurią administruoja uostas, nekeliant miestui papildomų rūpesčių, kurių ir taip, aišku, pakanka, kas liečia dėl uosto veiklos, sakykime, vienais kitais aspektais. Jeigu tai nebūtų sietina su tam tikrais transporto koridoriais, kuriems reikalingas vėlgi miesto prisidėjimas, galbūt to tokio suderinimo trikdžių nebūtų buvę. Bet visi trikdžiai prasidėjo ne ten toli, jūroje nutolus nuo kranto 800 metrų dar toliau, jo labiau dar net neaišku, kokios konfiguracijos turėtų būti išorinis pats terminalas, bet prasidėjo problemos ten, kur ir prasideda invazija į miesto teritoriją. Kalbant apie tos vadinamosius transporto koridorius, apie sanitarinės apsaugos zonos nuo tų koridorių, mesgi iš pat pradžių sakėme uostininkams, kada jie pradėjo rodyti jau, sakykime, daugmaž matomus brėžinius, kad jeigu jūs turite tokias ambicijas ir tikitės miesto palaikymo, jūs nebejotinai turit praktiškai galvoti vos ne apie visos Melnaragės, na, sakykime, ar tai turto išpirkimą, ar gyventojams suteikimą adekvataus turto kažkur šalia priimtinoje vietoje, tada būtų išvengta to, sakykime, na, įtampos, kaip jūs dabar sakėte, kur yra dabar. Tačiau vis tais buvo nuėta lengvesnių kelių, kadangi dokumentas tarsi aukštesnio lygio, tad derinti per daug nėra ko. Ta aplinkybė, kad ta infrastruktūra turės jau įrenginėti miestą savo teritorijoje, bet nenurodant iš kokio šaltinio. Vėlgi, jinai, sakykime, pastato miesto valdžiai labai tokion sudėtingon pozicijom, palaukit, ne mes statom, mums stato, bet mes dar turime vos ne savo pinigais, kaip čia sakykime, nutiesti koridorius tam. Tai natūralu, kad pritarimo tokiai plėtrai nėra. Aš jums pasakysiu vienu žodžiu. Aš tikrai nesu uosto priešas ir aš nesu prieš uostą. Aš vakar sakiau, bet aš esu prieš tokią nesuderintą, nesubalansuotą daugelį atvejų šiek tiek agresyvę uosto plėtrą į miesto teritoriją su pasiekmėmis, kurias miestas turės suvaldyti pats. Gerai, gal šiam kartui užteks apie uostą. Iš tikrųjų matyti, kad laiko tikrai neužtektų. Kitas klausimas. Rengiantis dalyvauti merų rinkimuose, akivaizdu, kad su komandomis yra derinamos programos, keliami tikslai, vertinamas jų adekvatumas ir taip toliau. Na, sakoma, kad ateinančiam 4 metų laikotarpiui besirengiant jau negalima ignoruoti tų kalbų, kad bus ekonomikos sulėtėjimas arba netgi dar baisiau. Tai ar jūs rengdamiesi rinkimams, rengdamiesi programas, ar jūs įvertinote tas kalbas, dar ne faktą, bet tas kalbas ir kaip jūs į tai atsižvelgiate? Na, tikrai, mes savo miesto valdyme ir savo miesto gyvenime tikrai neturėsim įtakos, kad galėtumėm nukelti, pavyzdžiui, kokią nors ekonomikos sulėtėjimą ar kokią nors artėjančią krizę. Tikrai čia ne mūsų valioje bus. Bet kas yra svarbiausiai, nereikia per daug labai užsiplanuoti kažkokių tai kosminių projektų, kurie būtų tikrai nepakeliama našta miestui. Nepakeliama našta galėtų būti net ir normaliai ekonomikai besivystant, bet jeigu būtų kažkoks tai ekonomikos sulėtėjimas, tai tie projektai tikrai galėtų miestą labai nepatogią padėtį atvesti. Taip kad, reiškia, mūsų programa yra pakankamai racionaliai išdėstyta. Aišku, aš tos programos čia dabar neskaitysiu visos, jinai yra patalpinta visur viešuose prieinamose priemonėse. Ir mūsų programa yra pirmiausiai numatoma tai, ko reikia mūsų klaipėdiečiui, ko reikia spręsti netidėliojant. Ir šitos visus klausimus tikrai galima spręsti ne su kažkokiom tai didžiuliam investicijom, ne su kažkokiais tai kosminiais projektais. Ir tai viskas tikrai būtų padaryta, jeigu mes ateitumėm ir žmonės pajaustų, kad ir jų, kaip sakant, ir tos duobės būtų sutvarkytos, ir tie kiemai būtų sutvarkyti, ir išspręsti transporto srautai. Tai tikrai ne globaliniai projektai, kurie yra šiek tiek jau ilgai užsigulėję, ir kuriem neduodamas niekaip tas pagreitis, kad jie pradėtų judėti. Jeigu dar sulauksime ekonomikos sulėtėjimo, tai tos projektus dar labiau turėsim nutolinti, tai nuo to miestiečiam po 4 metų tikrai bus dar sunkiau pasirinkti naujus
miesto vadovus, tiek merą, tiek miesto tarybos narius ir nuo to tik tai gyvenimas visiems bus ne geresnis, o sunkesnis. Na, turbūt vėlgi reikėtų skirti keletą aspektų. Vienas, vadinkim, makroekonominiai aspektai, kurie, sakykime, globalūs dalykai, kurie turbūt nepriklauso nei nuo miesto, net ir nuo valstybės nelabai priklauso. Ir kitas dalykas su savivalda ir jo, sakykime, situacija vienu ar kitu atveju. Na, savivaldybė skirtingai negu valstybė nėra numatyta turbūt tokios galimybės kaupti kažkokį, sakykime, rezervą krizės atveju, kaip tą gali daryti valstybė ir ką šiaip aš manau daro iš tikrųjų. Natūralu, kad vis tik užmerkti akis ir užsikimšti ausis ir visiškai nereaguoti arba negirdėti, kas vyksta pasaulyje, kokias tendencijos ir ko galima būtų tikėtis ateityje, mano irgi nebūtų visiškai teisinga. Be abejo, galbūt nėra ten labai svarbu sekti kiekvieną pasisakymą Davose ar dar kokiam kitame forume, kuriame tarsi ir nubrėžiamas vienokias ar kitokias gairės. Tačiau vis tik tais tų galimos recesijos ženklų ateityje, jų kuo toliau to yra labiau. Kalbant apie miestą, kaip vis tik miestas turėtų, na, kaip čia pasakykime, bent moraliai pradžiai būtų pasiruošęs, o galbūt ir, sakykime, ne vien moraliai, aš matyčiau keletą labai svarbių aspektų. Vienas iš jų reikėtų tikrai labai aiškiai susidėlioti prioritetus, kas yra neišvengiamai darytina, netidėliojant, įgyvendinti tą, sakykime, tiek iš savivaldybės biudžeto lėšų, tiek iš kitų finansavimo šaltinių ir tuos prioritetus nesiblaškant įgyvendinti. Dabargi, matyt, reikėtų pasakyti, kad situacija yra truputėlį kitokia. Mes turime labai daug projektų, kurie yra parengti įgyvendinimui, kurie tarsi laukia savo, na, kaip čia pasakyti, savo starto valandos, tačiau iš tiesų neturint finansavimo šaltinių arba nenumatant arba nematant jų artimiausio ateityje, jie, kaip sakykime, tarsi ir, na, ir guli rezervė, bet nepaisant to, vis tik tais juos tu turi visą laiką vienai par kitaip revizuoti, numatyti, kas bus ir tai kažkuria prasme tampa tam tikromis grandinėmis ant kojų, kalbant apie finansų planavimą. Šiaip turbūt reikėtų faktinės aplinkybės kai kurias pasakyti, kad Klaipėdos miesto savivaldybė, apskritai savivaldybė kaip juridinis vienetas, visada Lietuvoje garsėjo tokiu, na, kaip pavyzdingu finansinės drausmės pavyzdžiu. Kas vėlgi yra ir pliusas, ir tam tikras, sakykime, rezervas. Pliusas tame, kad labai atsakingai skolinamasi, labai drausmingai atidavinėjami, sakykime, skolos, kas tikrai miesto padeda vertinti labai gerai finansinio stabilumo kontekste. Tuo pat metu tikrai galima pasakyti, kad daugelį atvejų dėl to nukenčia galbūt kai kurios labai drąsios ambicijos, kurioms, jeigu nesimato konkretaus finansavimo šaltinio ir nėra uždegama žalia šviesa, geriausiai atveju vėl geltona. Tai šitoje situacijoje, kada mes jaučiame ore tam tik atvyrantį ekonomikos lėtėjimo pavojų, aš manau, kad reikėtų labai koncentruotis, dar kartą sakau, susidėliojant aiškius prioritetus. Šiandieną mes tikrai turime, na, atsiprašau liaudiškai, apsižiuoja labai daug projektų. Deja, kalbant apie finansinės galimybės, jos yra neadekvačiai netitinkančios šitų poreikių. Šalia to, Europos finansavimo situacija ateityje mes visi žinome, jinai netrukus eina link pabaigos. Kitas dalykas, valstybės arba valstybės investicijų programa ar valstybės biudžeto lėšos, kuo toliau, to sunkiau pasiekia Klaipėdą. Čia turbūt dėl daugelio priežasčių ir matyt, čia gal ne šio vakaro tema, bet aš sakyčiau, kad taip, miestas turi ir privalo labai aiškiai susidėlioti prioritetus, drąsiai ir ryžtingai pasakyti, taip, šitie projektai tikrai turi būti įgyvendinami, juo atidėlioti negalima, bet tie, dėl kurių, sakykime, ne tai, kad ateities, bet ypač dėl finansavimo dalykų, o daugelio atveju, sakykime, dėl ne iki galo išdiskutuotų su bendruomenėmis aspektų, aš manau, kad reikia drąsiai pasakyti, kad ne, šitie projektai dar turi sulaukti savo valandos. Tas pats kaip ir su uosto bendrojo plano koncepcijos keitimu. Vėlgi, tik kada jau, sakykime, vos ne paskutinėse stadijose, kai mūsų pastoviai spaudė į kampą, jūs čia atsiliekate, jūs sąmoningai stabdote, jūs to nenorite daryti, čia galbūt vos ne kažkokia, sakyčiau, diversija. Bet kada ne tik specialistai savivaldybės administracijos ant stalo dėjo argumentus, bet ir bendruomenių atstovai dėjo ant stalo argumentus, kuriems atsakymo neturėjo tie patys savivaldybės, sakykime, specialistai, tada natūralu, kad negalima verstis per galvą ir lėkti
na, prieki traukinį, jeigu taip galima įsireikšti. Reikia vis tik tais nebijoti, staptelėti, pripažinti, kad ne viskas buvo iki galo išdiskutuota ir geriau staptelėti ir pripažinti tai, negu kad versis per galvą. Tai paskutinis sakinys, iš tiesų aš jau sakiau, manau, susitikime su Melnragės bendruomenės atstovais. Aš manau, kad būtų logiška ir teisinga, kad dar šitos kadencijos taryba išsakytų savo poziciją dėl bendrojo plano koncepcijos. Ir manau, kad kovo mėnesio tarybos posėdėje šitas klausimas galėtų būti teikiamas tarybai, kad taryba, šita taryba, kuri dalyvavo visose procesuose nuo pradžios iki pabaigos, šita taryba, kuri na, turi jau žinių įdirbio praktikos, jeigu taip galima pasakyti, šitose klausimuose ir išsakyti savo poziciją. Kokia ji bus? Aš šiandieną negaliu atsakyti už tarybą, bet jeigu jūs klaustumėte manęs, ypač girdėdamas šiek tiek utopinės idėjas apie dar uosto atsiradimą, naujo uostelio atsiradimą kažkur tai naujoje vietoje ties pirmą, antrą Melnragę, tai čia mačiau tokią idėją, kuri daug ką buvo labai netikėta. Tiek kalbant apie visas kitas tos ambicijas, tai kol aš nematysiu aiškaus suderinimo su miestu visose pozicijose, čia kaip sako politikoje, jeigu nesutari dėl visko, nesutari dėl nieko, tai jeigu mes nesutarėme dėl visko, tai tada aš tikrai nekelsiu rankos už tą maksimalią ketvirtąją alternatyvą. Yra miestas išsakė savo poziciją dėl antrosios alternatyvos ir aš manau, kad tai tikrai yra pakankamai rimtas rezervas uostui krauti vos ne iki 120 milijonų su esama infrastruktūra. Be abejo, žiūrint į ateitį, natūralu to neužteks, bet jeigu jau einant į maksimalius uosto, kaip sakykime, ambicijų įgyvendinimus, turi būti maksimaliai suderintas su miestu. Negali likti ne vienos nesuderintos pozicijos. Gerai. Kalbame daug apie miestą, bet iš tikrųjų, na, tokia vieša paslaptis, kad daug miestiečių gyvena anapus Palangos plento. Tai jau nebe mūsų teritorija. Tiesiog, kokios idėjos, kaip su jais, koks santykis turėtų būti ateityje su jais, na, atviros Klaipėdos skaitytojai netgi kelia idėją tokia, kaip galbūt operuoti su Klaipėdos rajono savivaldybe dėl bendrų finansavimo, tarkim, švietimo, transporto, įvairiais aspektais. Tai, na, trumpai tariant, kokios mintys apie tuos žmonės ateityje? Na tikrai, šis klausimas ne pirmą kartą yra užduodamas, jo galbūt tik tai būna kažkokie tai kitokie kampai, kaip užduodama, sako, štai išvažiavo klaipėdiečiai, vieni išvažiavo į Norvegiją, kiti išvažiavo už Palangos plento išvažiavo į Klaipėdos rajoną, jie tikrai faktiškai gyvena Klaipėdos rajone, o iš tikrųjų jie naudojasi visą Klaipėdos miesto infrastruktūrą. Ir čia yra du tokie sprendimo būdai. Sprendimo būdai ir tie sprendimo būdai būtų tokie. Pirmiausiai, tai mes esam labai užsistovėję ir nesam paleidę žemės sklypų esančių mieste. Ir miestiečiai negalėjo įsigyti žemės sklypų esančių Klaipėdos mieste, kurie yra suplanuoti jau daugelį metų detaliaisiais planais. Ir tie sklypai yra kažkodėl tai nerealizuojami ir dėl to žmonės yra priversti ieškoti sklypų kitur, kur jie yra laisvoje rinkoje gyvenant, yra realizuojami Klaipėdos rajono ribose. Tai čia yra vienas klausimas, kad reikėtų paleisti tuos visus sklypus, kurie suplanuoti Klaipėdoj, ir kad mūsų miestiečiai galėtų gyvenamuosius namus statytis miesto teritorijoje. Pirmas dalykas. Antras dalykas dabar, kalbant jau su rajono valdžia, daugelį metų vyksta tie debatai, vyko tie debatai ir prieš 20 metų, kad reikia vieną kitą teritoriją galbūt prijungti prie miesto, galbūt galima būtų net ir rajonui kažką tai atiduoti, bet šis klausimas yra daugelį metų nesprendžiamas. Ir jis yra nesprendžiamas daugeliu aspektų, bet visos strėlės ir visi klausimo sprendimo variantai nukeliauja į Vilnių ir vis tik tai mūsų ta įstatyminė bazė, kuri yra priimta, kurią mes turim, kad mes turim gauti suderinimą su Klaipėdos rajonu, ir to suderinimo negavę, mes negalim šitų teritorijų prisijungti, tai jinai yra bloga ir ydinga. Vis tik tai reikėtų, kad ir centrinė valdžia įvertintų šitą situaciją, kad štai mūsų gyventojai jie išvažiavo, jie tikrai nenutolusiai išvažiavo, miesto ribos gali būti taip pat pakeistos.
Jeigu rajono žemė yra suplanuota, tai ten tiek žemės ūkiui, tiek ten gyvenamai statybai, tai ten, kur buvo žemės ūkiui, tapo dabar gyvenamai statybai ir ta gyvenama statyba, pastatyti namai gyvena tie patys klaipėdiečiai, bet kažkodėl jie turi būti rajono gyventojais. Ir vėl grįžtant prie to pačio, kad jie naudojasi visą tą infrastruktūrą, iš tikrųjų tada ir mokesčiai turėtų būti peržiūrėti taip sutvarkyti, kad dalis tų mokesčių grįžtų į miestą ir tų mokesčių pagalba mes galėtumėm išlaikyti visą tą infrastruktūrą, pradant vaikų darželiais, transportu, mokyklomis, švietimo įstaigomis, kitomis keliais, tuo pačiu vandentiekiu, galbūt net ir šildymo problemą sprendžiant, viską tai reikėtų spręsti. Ir todėl tikrai klausimas yra labai, labai svarbus mūsų miesto ribų pakeitimai. Tie pakeitimai yra galimi įsikišus centriniai valdžiai ir susitarus dar su miesto, su Klaipėdos rajono vadovybė. Su Klaipėdos rajono vadovybė susitarti mums nepavyksta, jeigu nepavyksta, tai tada reikia vėl tartis iš naujo ir reikia maksimaliai dėti pastangų, kad tie susitarimai būtų pasiekti. Prieš atsakant, gerbiamas Vytautai, turiu paprašyti maksimaliai trumpai atsakyti iš tą klausimą, nes jau artėjom prie laiko žiūrovų klausimams. Na, visų pirma, ne visiškai sutikčiau su Benediktu dėl to, kad čia Klaipėdoje kažkas laiko konservuotus sklypus ir neaišku kam, taip tikrai nėra, tų sklypų tikrai tokių laisvų centre, kad imkite ir statykite, jų tikrai nėra daug, tačiau vis tik tais sklypų norintie įsigyti, dažniausiai, jeigu jie nėra ten 6 ar 8 arų aukciono nustatyta tvarka, tai yra galima padaryti, bet turbūt ne tai lemia. Vis tik tais natūralu, kad rajono teritorija, ta žemė yra pigesnė ir todėl, jeigu žmogus nori kažką statyti savo, be abejo, jisai pasirenka savo pigesnį variantą. Aš tik tais galbūt papildydamas, ką Benediktas sako, šiek tiek išplėščiau tą pasakymą. Iš tiesų, nesiplėskime labai. Nedaug, bet trumpai, bet, sakykime, slengių pavyzdys. Tai turbūt paskutinysis ir aktualiausia galbūt indikacija, kad iš tiesų Klaipėdos rajono žmonės, nepaisant to, kad natūralu vietinė valdžia jos įkalbinėja ir visai pradeda glostyti ir vilioti, neskubėkite, nerenkite ten tų referendumų kabutėse, bet likite čia, vis tik tais parodė, kad trauka į miesto pusę yra jinai ir kuo toliau, tuo labiau stiprėja. Kitas dalykas, mes turbūt visi suprantame, kad regioniniai tinklai, jeigu taip galime pasakyti, atskiruose segmentuose, kaip pavyzdžiui, Klaipėdos vanduo, Klaipėdos visas, sakykime, apimintis yra Klaipėdos rajono vandenis, taip, viešojo transporto sistema, atlikų tvarkymo sistema, tai yra regioninės sistemos, kurios natūralu atpigina paslaugos kaina visam naudotojų ratui, tam tai skaičiai tiek mieste, tiek ir rajone. Todėl ta tokia ekspansija, be abejo, įstatymų leidžiama ekspansija, jin mano manimu tikrai turi perspektyvą. Ir, va, sakykime, tas kalbant apie tą patį viešąjį transportą. Ir aš jau sakiau, galiu dar kartą pakartoti, manau, kad Klaipėda keldama labai aukštai kartelę, tarkim, apie ekologiškus autobusus, kaip aš sakau, euro 6 išmetimo tarša eina šito lygmeniu, betgi mūsų kaimynai, kurie atvažiuoja nebūdami Klaipėdos, sakykime, na, transporto sistemos dalimi, atvažiuoja į miestą atveždami turbūt ten euro 3 arba euro 2 netgi, sakykime, išmetamų kitų dalelių. Tai yra viena iš indikacijų, kaip yra svarbu vis tik tai kalbėti apie kiek įmanomai regioninę sąveikavimą. Taip, mes bendradarbiavame su rajonu, kalbant ir apie, sakykime, ir apie darželius, ir mokyklas, yra tam tikri susitarimai, bet be abejo, poreikis rajone gyvenančių žmonių Klaipėdos miesto infrastruktūros yra nepalyginamai didesnis. Ir šitoje vietoje vakar mano išsakyta idėja apie tam tikrą paslaugų koncentravimą arba suteikimą klaipėdiečiams prioritetiškai galbūt, arba turėti galimybę naudotis paslaugų paketu, plačiu paslaugų paketu, būtent deklaravus vietą ir gyvenant Klaipėdoje, būtų vienas iš sprendimų klaipėdiečių kortelė. Kitas dalykas, dabar priėmimo į darželius tvarkas, priėmimo mokyklos tvarkas, jos vis tobulėja ir, va, sakykime, jau nebeužtenka ten savaitę ar dvi užsiregistruoti, deklaruoti vietą mieste ir po to gauti vietą ar kažkur pabėgti. Taip kad aš matau tame didžiulę perspektyvą, tačiau natūralu iš miesto pusės būtų nekorektiška daryti kažkokį spaudimą, tačiau miestas be abejo turi labai aiškiai nedviprasmiškai išsakyti savo poziciją ir palaikymą, tačiau vėlgi aš noriu labai aiškiai pasakyti vieną žinią. Taip mes iš tikrųjų palaikysime tas idėjas, taip mes iš tikrųjų už tai, už miesto, sakykime, na, augimą, net ir teritorijos prasme, bet jis turi būti subalansuotas ir šitoje atveju, sakykime, žadėdami vienos ar kitos gyvenvietės gyventojams tam tikras, na, lengvatas kažkuriam tai laikui, mes negalime jų daryti klaipėdiečių sąskaitą. Pats laikas dabar užduoti skaitytojas Renatos klausimą, kadangi prabilo, užsiminėte apie darželius, tai Renata klausė,
Ar pritartumėte nemokamai pradinukų priežiūrai po pamokų mokykloje Klaipėdos rajone, tokia paslauga nemokama? Kodėlgi ne, dabar kaip tik yra svarstama šitas klausimas, ne tik pradinukų, bet ten ir galbūt ir vyresnių klasių moksleiviams, tas yra klausimas svarstamas. Iš tikrųjų, žinau, kad yra atlikti tam tikri tyrimai, tik tai paskaičiavimai, koks būtų poreikis. Ir aš manau, kad iš tiesų tai yra viena iš ko gero iš formų, arba viena iš galimybių, kaip čia pasakyti, tėveliams turėti, atsiprašau, už tokį terminą gerokai laisvesnės rankas, nesirūpinant dėl vaikų saugumo, tačiau natūralu mes biudžete šitas lėšas turime nusimatyti ir jos turi būti adekvačios poreikiui, ne didesnės, nei mažesnės. Panas Benediktai, jūsų nuomonė šito klausimo? Taip pat, tikrai pritarimas būtų iš mano pusės ir mūsų partijos atstovai miesto taryboje yra darę tokių jau žingsnių ir pradinuko biletas buvo suformuotas, jo tik tai dar nėra priimti sprendimai. Atsiprašau. Ir tikrai reikėtų paskaičiuoti, pasverti ir sužinojus, kiek tai kainuoja miesto biudžetui, tai numatyti. Tai tikrai pradinukai visi galėtų, tiem, kuriem reikalinga tokia paslauga, jie tą paslaugą galėtų gauti, nebūtų jokios diskriminacijos ir ta paslauga tikrai atneštų tai, kad tėvai galėtų žymiai geriau dirbti mūsų miesto labui kitose savo darbovietėse, nereikėtų jiem galvoti visą laiką, kur pasirūpinti, kaip pasirūpinti jo vaiku, kuriam dar tikrai reikalinga yra pagalba ir kuriam reikalingas yra rūpestis. Gerbiamas Benediktai, sekantis klausimas taip pat, pradėkim nuo jūsų. Tai skaitytojas Edgaras klausė, kokios bus galimybės kuriamos jaunom šeimoms įsikurti Klaipėdai. Aš mačiau jūsų programoje, kad jūs planuojate netgi paramą įsigijant būstą, tai kaip, ar čia nėra tas, kaip minėjot, toksai, na, nepamatuotas sprendimas ir utopinis? Ne, čia tikrai yra ne utopinis sprendimas ir tas sprendimas nėra iš kokios tai kosmoso sferos. Mes tikrai deklaruojam, kad reikia pasirūpinti jaunomis šeimomis. Jaunos šeimos, kurios pradeda savo gyvenimą mūsų mieste, jos tikrai pirmą būstą įsigydamos turėtų gauti tam tikrą paramą. Finansinę. Finansinę paramą. Tikrai, kokia ta parama bus, šiandien negalima pasakyti, tai reikia susiskaičiuoti, kiek tokių šeimų lieka, kad jos neišvažiuotų, kad jos tikrai liktų mieste, jos turėtų jausti tokią paramą, kuri, kaip sakant, juos pririštų dar labiau prie mūsų miesto ir kad tas gyvenimas tame mieste tikrai būtų žymiai geresnis, kad būtų daugiau jaunų šeimų mieste. Panas Vytautai, ir Klaipėda pakankamai turtinga paremti jaunas šeimas finansiškai įsigijant pirmąjį būstą? Na, aš manau, kiek aš žinau, čia buvo lygiai valstybinė tokia programa, bent jau diskutuota, viską permestant savivaldybės pečių, nežinau, ar būtų labai teisinga. Kita vertus, apie kokią paramą mes bekalbėtumėm, kokiai socialiniai grupėje ją beskirtumėm, mes turim suvokti pirmiausia matyti vieną dalyką. Tai negali būti daroma kitų grupių sąskaita. Reiškia, arba mes turime surasti, sakykime, papildomą finansavimo šaltinį ir programas, kurti programas, kurios leistų tokias navizijas įgyvendinti, nes jeigu mes kažkam suteiksime vienokią ar kitokią paramą, pagalbą, bet tačiau kitų sąskaitą, aš manau, tai bus socialiai neteisinga. Aš matyčiau, kad yra, ko gero, ir daugiau priemonių ar galimybių tą, sakykime, tiek jauna šeimas, tiek parvykstančius iš emigracijos žmonės pritraukti. Tai visų pirma, na, kaip sakyti, deramas dėmesys jiems, užtikrinimas visos socialinės infrastruktūros, darželiai, mokykla, natūralu viešasis transportas ar taip jisai privalo būti, bet vėlgi galbūt galima kalbėti apie tam tikrą lengvatų sistemą, tam tikram laiko tarpui, kalbant apie tas paslaugas, kurias savivaldybė teikia. Tas būtų logiška racionalu, nes jeigu, sakykime, mes kalbam tik apie išskiriam vieną grupę, suformuojam jai pro biudžetą ir programą, aš nesu tikras, kad neatsiras po to, sakykime, vidutiniam amžiaus šeimų, kurios norėtų sugrįžti ir kurios taip pat turės pretenduoti. Ir čia lygių teisių kontekste bijau, kad gali būti tam tikros priešpriešos. Okay. Panas Vytautai, tai vienas dar konkrečiai jums. Galėsit ir jūs atsakyti, bet tai skaitytas Arūnas klausė. Ar eitų jo vadovaujamas komitetas į koaliciją su liberalais? Aš pasakysiu labai paprastai, aš neatsižegnoju turbūt liaudiškai tariant nuo nei vienos politinės jėgos dalyvaujančios rinkimuose, išskyrus galbūt taip vieno iš politiko, kurio pavardės net nesinori minėti, judėjimą ir jį patį. Aš manau, kad jau, kaip sakiau pačioje pradžioje, ko gero neišvengiama, reikės žiūrėti ne į spalvas, nei vėliavas, nei į partinius bilietus, bet pirmiausiai į kompetenciją, į nusiteikimą dirbti, konstruktyvumą ir tada, sakyčiau, tik formuoti daugumą, o širdis, kuri bus, matyt, parodys jau rinkimai.
Abiems kandidatams, jeigu norite, atsakykite apie liberalus. Taip, be abejonės irgi galima būtų pasakyti, mes irgi nesiruošėm skirstyti, nėra jokių priešinių nuostatų, nėra tų nuostatų. Ir aišku, po to, kai įvyks rinkimai, bus suskaičiuoti balsai, bus žinoma, kiek mes turim vietų, po to bus sekantis labai rimtas klausimas suderinimai programinių nuostatų. Jeigu programinės nuostatos sutinka ir jeigu mes norim kartu padaryti gerą darbą mūsų miestiečiams, mes galim su visais kitais taip pat dirbti. Aš tik labai vieną trumpą sakinį. Vienas dalykas, tu labai su daug kuom gali norėti sudaryti koaliciją, bet turi ir su tavimi norėti sudaryti koaliciją. Todėl, naudodamasis progą, aš noriu pasakyti visiems dalyvaujantiems, turėkime šitą tiesą mintise, kad rinkimais, gyventi teks tam pačiame mieste, prie derybų stalo teks visiems susėsti. Ir va šitoje vietoje, kaip sakykime, nereikia tik galvoti, su kuom tu norėsi, bet pagalvok, ar visi su tavimi norės. Todėl kėmės taip, kad visi su mumis norėtų. Labai trumpai ir konkrečiai, jeigu yra tokių personalijų mieste, kurios jūsų manimo neturėtų būti prie miesto valdančių asmenų, ar galėtumėte įvardinti? Mes irgi, matomai, vienintelis judėjimas, kuris yra tikrai deklaruoja ne visiškai tos pačius siekius, tai irgi taip pat žinomas tas pats judėjimas, kurio čia mes dėl reklaminių būdų neminėsim pavardžių, tai su šitais mes tikrai nesiderėsim ir mes jokių programinių nuostatų su jais nederinsim ir nesitarsim. O su visais kitais visi taip pat nori to pačio miestui, to pačio nori gero, tai su visais galima kalbėtis ir reikia žiūrėti patį racionaliausią variantą, susidėlioti taip, kad būtų pakankamai tvirta dauguma, kuri galėtų visus tos planuojamus darbus nuveikti, priimti sprendimus, rasti finansavimus ir padaryti gerus darbus miestui. Aš tik labai trumpai, nes turbūt reikia trumpai atsakyti. Na, iš tiesų turbūt nei aš, nei Benediktas, nei vienas iš merų čia savo kompanijos dabar nesirenka, išrinks klaipėdiečiai kompaniją ir matyt reikėtų visiems labai plačiai atmerkti akis ir labai pasakyti, kad meras nepasirinks savo vicemerų, administracijos direktoriaus pavaduotojų. Juos jam teiks dauguma ir meras teiks tarybai. Taryba paskirs ir mero pavaduotojus, ir administracijos direktorių, ir administracijos direktoriaus pavaduotojus. Ir jeigu, sakykime, kaip mes kalbam apie lyg atskiriam mero rinkimus nuo rinkimus į tarybą, yra labai svarbu, kokia tai bus politinė dauguma, ką jį deleguos. Jeigu, tarkim, na, meras, sakykime, yra, vadinkim, labai nedidelės grupės arba nedidelės tarybos narių palaikymo turintis politikas, natūralu, kad jį dauguma, kuri jam, tarkim, bus nepalanki, gali apstatyti nuo jo, sakykime, visiškai jam galbūt na, ne pačiais pageidam labiausiai norimais kolegomis tarybos nariais. Todėl kalbėjimasis, derinimas, susitarimas ir vis tik žvelgimas plačiau, kad negali būti didesnio intereso negu miesto interesas, turėtų būti, sakyčiau, pagrindinė idėja visiems. Gerai, dabar laikas auditorijos klausimams. Galiu prisistatyti, Virginijus Partukas. Tik rašytumėm konkrečius klausimus. Klaipėdos jungtinis demokratinis judėjimas, artimas žmogus politikams šalia jų. Tai va, mano klausimai, atsakymai nebus reikalaujantis jokių ten piniginių indėlių, lėšų kažkokių ir taip toliau. Atrodytų jie lengvi, paprasti, bet, o galbūt ir ne. Abiem būtų, vienas tai būtų apie savivaldą, apie gyventojų įtraukimą, yra toks savivaldos įstatymas, turbūt visi žinome, ir jo ketvirtas straipsnis devinta dalis, kurioje parašyta, kad savivaldybės gyventojų dalyvavimo tvarkant viešuosius savivaldybės reikalus apibrėžia savivaldybės institucijos sudaro sąlygas savivaldybės gyventojams tiesiogiai dalyvauti, rengiant ir svarstant sprendimų projektus. Ir taip toliau. Pas mus šito kol kas nėra. Meras dabartinis jau 8 metai. Tai va. Ką darysite, reiškia, kad ištaisyti šitą klaidą, kad būtų įtraukti labiau ir kodėl to nebuvo padaryta, tiek. O antras klausimas būtų labai svarbus moralinis. Buvo garbingas žmogus Pranas Zakrys tam prieš 16 metais užkastas prie benamių. Visa grupė klaipėdiečių
Taip, taip, tai aš neįsiplėčiu, kad nesikartuotų šitie gėdingi faktai, kad prie benamių garbingi žmonės nebūtų užkasti, kaip meras ar nejaučia asmenės atsakomybės dabartinis ir kaip mano kitas kandidatas, ką jis darytų, kad tai nenutiktų. Nes meras nereagavo į prašymus, į kreipimus ir visą kitą. Prašau atsakyti. Gerai, na, tikrai prisijimo asmeninę atsakomybę niekur nieko neužkasiau. Tai tikrai galiu drąsiai tą pasakyti. O jūsų klausimą dėl pono Zakrio palaidojimo, aš manau, kad jūs gavote atsakymų, kokį, na, jeigu ne 10, kokius 5 ar 8. Ir jeigu ten juose neradote teisingo atsakymo, jūs turėjote galimybės tikrai skųsti ir aš manau, kad jūs tą darėte. Taip, kad tenais yra labai daug aplinkybių ir daug labai niuansų, kuriuos jūs turbūt žinote geriau už mane, bet aš todėlmas laiką tikrai tą neersiu tas gelmes. O jūs atsakymus turite iš visų institucijų. Turbūt nežinau, gal prezidentūra net ir žino, kas yra ponas Zakrys, amžinatilsi jam. Kalbant apie įtraukti. Tai vat mano paminėtas paskutinis pavyzdys miesto bendrojo plano pristabdymas. O kieno iniciatyva arba kieno balsas buvo lemiamas jį pristabdant koncepcijos tvirtinimą? Bendruomenės balsas pirmiausiai buvo lemiamas. Ar tai neįtrauktis, ar tai ne balsas išgirstas? Imkime apie kuopus kalbėkime. Bendruomenės susibūrusios kreipėsi į prokuratūrą ginti viešą interesą. Prokuratūra ėmėsi gintis, ėmėsi, miestas prisijungė prie to. Ar tai ne bendruomenės balsas? Kita vertus, atsakyk man šiek tiek aišku gaila, bet aš pats kreipiausi dėl kvapų pietinėje miesto dalyje prokuratūrą, prie kurio jungėsi vėlgi miesto bendruomenė, sakykime, pietinėje dalyje gyvenančios. Deja, prokuratūra atmetė tą viešojo intereso gynimą. Apskundėme generaliniai prokuratūrai ir tą atmetė. Ir aš buvau gavęs paskutinį informaciją iš administracijos, kad ne visiškai gal tikslinga dar kartą bandyti apskūsti, bet kaip tik šiandien dar parašiau teikimą savivaldybės teisininkams, kad ruoštų vis tik tais teisinį ieškinį generaliniai prokuratūrai, kad vis tik tais viešojo intereso gynimą aš matau. Va čia jums yra patys artimiausi arba patys, kaip sakykime, labiausiai apčiopiami bendravimo ar bendradarbiavimo su bendruomenė pavyzdžiai. Jų gali būti daugiau. Natūralu. Dabartinis naujas, sakykime, pasikeitęs savivaldos įstatymas taip suteikia gerokai daugiau ne tik kad galimybių, bet ir prievolių visuomenės atstovams būti traukta labai, labai plačiai, labai plačia, sakykime, na, miesto sprendimų priėmimo grandis. Ir šitoje vietoje nori ar nenori, patinka kažkas ar nepatinka, miesto bendruomenės atstovai, kuriems beje ne visada lengvai pavyksta susitarti, ką deleguoti, ten būna labai didelių diskusijų, bet čia, sakyčiau, na, yra demokratinis procesas. Bet kad jų dalyvavimas tiek veiklose, sakykime, įvairių komisijų, įvairių darbo grupių, jisai iki šiol buvo, sakykime, ne griežtai kategoriškai neprivalomas, bet kad nuo šios kadencijos jis turbūt bus pakankamai griežtai ir aiškiai reglamentuotas, tai yra faktas, taip kad nori kas ar nenori, bet bendruomenės įtrauktis į miesto valdymo procesus, jisai yra neišvengiamas. Leiskime ponui Benediktui pasakyti, ką jisai mano apie įtraukti gyventojų. Tikrai dėl bendruomenių ir dėl miesto miestie, mūsų miesto gyventojų įtraukimo į savivaldą net negali būti diskusijų. Tai aš tik tai norėčiau kaip ir kontra klausimą tokį užduoti, bet jeigu jisai geriau sklando ore, reiškia, o kiek tokių buvo nutarimų parengta, kiek buvo kreiptasi ir kiek buvo atmesta, kiek buvo nesvarstyta. Galbūt nieko nebuvo parengta, galbūt tik tai buvo kažkokie tai pasvarstymai ir galbūt tokie pasisakymai. Aš kiek pamenu, aš esu buvęs irgi pakankamai ilgą laiką miesto tarybos nariu, jeigu kažkas tai iš visuomenės turi teisę pakalbėti tribūnoj, tai jau turi pas mus senai ir tai yra demokratijos viena iš formų, tai yra labai gerai, bet šitas pakalbėjimas vien jisai nieko gero neduoda. Jeigu pakalbėdamas sugebama pateikti kažkokį tai konkretų pasiūlymą, kažkokį tai projekto, užuomazga, kad jau būtų galima jį svarstyti toliau, tai jeigu tai būtų pateikta, tai turi toliau būti svarstoma komitetuose, turi būti priimami sprendimai pagal tai. Bet jeigu tokių dalykų nebuvo, o tik tai yra vien kalbėjimas, tai tas kalbėjimas niekur mūsų toli nenuves. Aš tuo antrų klausimų tikrai nenorėčiau komentuoti ir nereikėtų drumsti žmonių, kurie jau vis tiek ilsisi ramybėje. Ačiū labai. Turime dar kelias minutės publikos klausimams. Pirmiau. Ne, aš tik tai išgirdau, kad esate apsižiūrėję labai daug projektų. Nu, žinom, Bastiono tiltas, Atgimimo aikštė, Žolyno rajono mokykla, skveras. Taigi apsižiūrėję, tai kokius projektus iš tikrųjų va, dabar tikrai darysite ir kokius vis tik tai atidėsite vien?
Taip, ir dabar dar norėjau paklausti antras, jeigu yra. Turbūt esate susipažinęs su architekto Edmundo Beniničio vizija, kokia Klaipėda, kokią jis mato, ir norėčiau paklausti, ar pritartumėt architekto, kuris pradirbo 40 metų su bendraisiais planais, reiškia, jo vizijai. Tai dėl projekto apžiūrėjimo ir naujo... Dėl vizijos. Na, aš kaip ir susitikime su Melnragės bendruomenė, sakiau, jeigu mes šiek tiek, na, santūriai žiūrime į uosto įžengimą į miesto teritoriją arba primetimą miestui uosto infrastruktūros arba uosto veiklai reikalingos infrastruktūros įgyvendinimui, žiūrime su tam tikra kritika ir pakankamai giname savo interesus, po to, sakykim, visiškai elgtis panašiai, kad užbrėžti, kaip tenais buvo Borno Benečio, užbrėžta juosta raudona nuo naujosios smiltinės perkelos iki pat Melnragės, kaip vizija kažkuriame etape, galbūt tai kaip siekimybė, tikrai galima užbrėžti. Tačiau šiandien galiojantiems teisės aktams, tą dabar šitoje stadijoje, kada mūsų bendrasis planas jau yra baigiamojoje stadijoje ir dabar yra tik tais koncepcijos patvirtinimo, sakykime, etapas, dabar šitoje vietoje trauktis atgal, matyt, būtų na, ne visiškai racionalu ir įstatymai neleistų. Bet aš pat pritarčiau tam, kad šitas mūsų siekis, strateginis siekis, turėti kuo daugiau prieigos prie vandens, prie Kuršių marių, jisai buvo, yra ir jis išlieka. Ir natūralu, sakykime, polopinėlį, kaip tarkim Memelio miestas, kuris dabar įgauna naują kvėpavimą, na, kruizinių laivų terminalas galbūt jau čia seniau veikiantis esama situacija, bet po mažą lopinėlį įsisavinkime. Kitas dalykas, aš jūsų paklausiu, kaip, na, nesu ekonomistas, bet ekonomistas. Vizija yra labai gerai, bet tarkim atsitinka, tai pabundam kokį rytą ir uostas pasako, tvarkoj. Kaip ten buvo nuskambėję, statom išorinį terminalą, ten iškeliam visas esančias bendrovės į tenais ir atiduodam jums visą krantinę. Ar mes ten turėsime ką įgyvendinti, ar mes turėsime kaip ją prižiūrėti ir administruoti. Miestas turi kitą didelę ambiciją. Pietinėje miesto dalyje yra kuriama, na, sakyčiau, tokia didžiulė zona, kuri kaip tik turėtų būti rekreacinė, poilsinė ir aš manau, pietinės miesto dalies gyventojams tas būtų labai labai aktualu. Todėl aš tikrai pritariu strateginiam siekiu, kad miestiečiai ir miestas turėtų kuo daugiau prieigos prie vandens. Tačiau tą reikia daryti, kaip ir plėtros į rajono kontekste, daryti įstatymų numatytą tvarką, ne agresyviai, bet diskutuojant, jeigu reikia derantis ir randat sutarimus. Dabar dėl tų projektų, ką atidėt, ką ne, turbūt jau ateinant į tarybą, matyt, apsispręs, ką iš tų projektų, kurių įsivardina, tiek Bastionų tiltas, tiek Danės skrantinės, tiek skveras, tiek ir atgimimo aikštė, kurie iš jų yra prioritetiniai. Na, vienas dalykas, aš manau, kad atgimimo aikštė turbūt kaip sudėdamoji dalis bendro projekto su muzikiniu teatru, ji vis tik tais turėtų būti gyvendinama, bet iš karto sakau, ten tų stebuklingų arba Dubajaus kainomis vertų parkavimo vietų, apie tai turbūt tikrai mes nekalbėsime, negali būti tokių dalykų. Na, o aš sakyčiau, kad jeigu kelia diskusijos tas pas Bastionų tiltas, reiškia, ne toks jis turi būti, reiškia, turi jisai būti kitoks, kad jo nebūtų visiškai, aš na, linkęs būčiau diskutuoti, bet jeigu bendruomenė ir jeigu specialistai tikrai sutarė, kad jo visiškai nereikia, natūralu, ten yra ir europinių pinigų, galima kalbėti apie tai. Apie kalbėti galima ir reikia viską. Reikia kalbėti. Reikia nebijoti kalbėti, bet svarbu ir išgirsti. Reikia kalbėti ir ponui Benediktui labai trumpai apie projektus ar ne taip, per daug. Taip, apie projektus aš galėčiau pasakyti taip, jeigu tie projektai tikrai yra padaryti ir juos įgyvendinti yra finansavimo šaltiniai, geriau būtų, kad mes juos įgyvendintumėm. Bet jeigu dar tam tikri projektai kelia abejonės, aš lygiai taip pat pritariu, tai tas abejonės reikėtų išskaidyti. Daug labai diskusijų vyko dėl Bastiono tilto, aš turiu savo nuomonę, aš neturiu pavyzdį, galėčiau pasakyti, yra Vilniuje toksai Mindaugo tiltas, jis yra tikrai visiškai kitokių mastelių ir kitokių parametrų ir toks tiltas tikrai pakankamai gerai spręstų mūsų miesto problemas kokiai 50 metų į priekį. Reikėtų peržiūrėti šitą visą tikrai. Kiti projektai, kurie galimi įgyvendinti, juos reikia įgyvendinti. O jeigu kažkokius projektus atidėsim, tai mes galim atidėti labai labai ilgam laiko tarpui. Muzikinis teatras yra čia ne miesto projektas, bet mes kaip miestas, mes labai norim šito, kad tas muzikinis teatras tikrai greičiau ir būtų rekonstruotas ir kad jis pradėtų veikti. Todėl mes turim jam prisidėti, kad aplinka aplink tą
muzikinį teatrą atitiktų tą naująjį atsiradusį muzikinį mūsų teatrą kaip naują kultūros židinį, tai visų mūsų miestiečių ir mūsų miestiečių dabartinių ir mūsų vaikų ateičiai yra. Tai reiškia, dėl tų visų vizijų, dėl kurias teikia vienas kitas architektas, tikrai vieno architekto vizija yra vieno architekto vizija, o jeigu jau tai yra kartu ta vizija paremta su bendruomenė ir su specialistais, tai jau yra šiek tiek svaresnė ta vizija. Mūsų siekis, kiek galima daugiau mums miestiečiam turėti vietų prieiti prie vandens, jis yra natūralus siekis ir aš taip stebiu, kaip mes gyvenam mieste. Tos vietos, kurios yra, kur mes mum galima prieiti prie to vandens, kiek mes ten einam? Būna tokių laikmečių, kad ten iš vis ne vieno žmogaus nebūna. Jeigu ten nebūna to žmogaus, tai ta vieta, jinai vis tiek, nu tuščia ir būna. Bet būna šventės, kada užpildo tas visas vietas, miestiečiai ateina pasižiūrėti laivų parado, ateina pasižiūrėti kitų priemonių, kurios vyksta mūsų mieste. Tada tų vietų mums trūksta. Ponas Benediktai, supratom, kad svarstytini tie projektai, kurie reikalauja daugiausia, kurie atspindi masių, sakysime, poreikius. Dar vienas trumpas klausimas iš salės. Minutė klausimui, minutė atsakymui. Deja, neturime laiko resursų per didelių. Matom, matau. Yra. Klaipėdė turi tris gatvės centrinės ir skalbamų miestas užtinsas. Abus žaliuoji baga Klaipėdoje gyvendinamas po 10 metų. Taip ir mane. Tikrai nereikės 10 metų, jinai bus įgyvendinti jau turbūt šiais metais, antroje pusėje ir kitais metais. Bet žalioji banga, tai matote, yra ne vien tik tais, kaip sakykime, sureguliuoti šviesoforai. Turi būti sureguliuotas ir pėsčiųjų perėjos, ir sakykime, kad ta banga veiktų, jinai pirmiausiai Minijos gatvėje pradės veikti. Tai kad jinai veiktų, tai yra visa infrastruktūra, bet taip, tai yra vienas iš sprendimų būdų lengvinantis transporto situaciją Klaipėdoje. Aš irgi tam pritariu, kad Minijos gatvė pirmiausiai, po to Šilutės plentas turi būti sutvarkytas ir žalioji banga, tai yra jau čia intelektualus projektas ir čia reikia dirbti. Čia nereikia kažkokių tai kosminių investicijų, jį reikia įgyvendinti, padaryti ir mes turi visi jausti naudą po šio projekto įgyvendinimo. Dar vienas klausimas, tos pačios sąlygos, minutė klausimui, minutė atsakymui. Aš vieną klausimą turiu, gerbiamas merė. Sakydamas per šventę 16 vasario paminėjot, į politiką eina nešvarus verslas. Ką turėtų omeny? Galit konkrečiai vardinti? Konkrečiai per minutę. Ne, politika nešvarus verslas, nežinau, kas. Aš atsakau už tai, ką pasakiau, bet neatsakau už tai, ką jūs išgirdote. Tai čia matyti yra klausimas toks. O aš norėjau pasakyti ir ką pasakiau, kad iš tiesų matau grėsmės keičiant konstituciją, matau grėsmės kesinantis į nacionalinį transliuotojį, matau grėsmės apribojant žiniasklaidos laisvę raiškai, va tame aš matau tikrai didelės grėsmės. O kad politika nešvarus verslas, nežinau, pasiklausyti reikėtų labai gerai šito stenogramos arba pasiklausyti fonogramos, ar aš tikrai tokius žodžius sakiau. Bet apie tai, kad politika ir verslas turėtų kuo toliau vieni nuo kitų laikytis, tai yra gilus mano įsitikinimas. Ir pabaigai aš pasinaudosiu organizatoriaus teisės abiem klausimas, bet labai trumpai, merė, ar iš tavo šiandieninės pozicijos mano klaida buvo Saulius Budinas, administracijos direktorius pateikimas, nes išryškėjus jūsų konfliktui, ir ponas Benediktai, kaip jūs mato tą situaciją, konfliktas tarp Rotušės ir savivaldybės administracijos, kas jūsų pozicijoje, jūsų nuomonė buvo neteisus? Na, galiu atsakyti, aš vis tik nevadinčiau to mūsų santykių konfliktu. Taip, mūsų nuomonės labai daugelį atvejų skiriasi ir tuo atveju, aišku, atsiranda ne tiek mažai, natūral jų padaugėjo, kada įsiskyrė mūsų kaip politikų keliai. Aš tikrai to nevadinčiau konfliktu, mes nuolatos bendraujame ir kaip kažkas čia matė, kad persikėlų šalia į administraciją gyventi įsispręs visos problemos, tai man šiek tiek kelia lengvą šypseną. Tikrai net čia turbūt yra šuo pakastas liaudiškai tariant. Aš to nevadinčiau konfliktu, tačiau aš turiu pakankamai kietą ir tvirtą savo poziciją daugeliu klausimų, kuri ne visada sutampa ne tik su ponu Budinu, bet ir su administracijos pozicija. Ir šitoje vietoje, na, man principai, mano pozicija yra pakankamai svarbi ir aš turiu tam tikras vertybinės ribas, už kurių negaliu, nuo kurių tikrai negaliu trauktis. Bet aš to nevadinčiau kažkokiu asmeniniu konfliktu ar kažkokiu, kaip čia pasakyti, konfliktu, kuris amžiams iškasė kažkokį neužlyginamą griovį. Tikrai ne. Tačiau dar kartą pakartosiu. Taip, labai daugeliu aspektų pastaruoju metu mūsų nuomonės įsiskiria ir
ne visada pavyksta rasti bendrą sprendimą, tai galbūt kai kam ten ir sukelia konflikto pojūtį. Aš tikrai vertintojų nenorėčiau būti, kas čia teisesnis, kas neteisesnis, bet tik tai savo nuomonę galiu pasakyti, kad reikėtų viską padaryti, kad tokių, kaip ir meras sakė, kad tai konfliktai jau yra nesutarimai, kad tokių nesutarimų nebūtų ir kad tai nereikėtų svarstyti kažkur tai vieną poziciją, kitą poziciją. Tie svarstymai, tie nesutarimai, jie neveda į priekį. Jie neveda į priekį, tada yra įjungiami stabdžiai ir tas stabdžių įjungimas yra pats blogiausias dalykas dėl viso mūsų miesto. Tai kad tokių dalykų nebūtų, aš asmeniškai, jeigu būčiau meras, viską padaryčiau, kad taip nebūtų. Ir meras turi su administracija dirbti ranką rankon, nes tik tai tada gali pasiekti rezultatų, kuriuos pajaus visi miestiečiai. Aš tik paskutinį sakinį, jeigu galim pasakysiu. Problema, matyt, viso šito santykio yra labai paprasta. Administracijoje per daug politikuojama, politikai kai kur per daug panyra į administracinius procesus. Čia, aš manyčiau, yra problemos šaknis. Tai dar kas... Priminsiu, kad šiuose debatuose dalyvavo Lietuvos socialdemokratų partijos atstovas Benediktas Petrauskas ir komiteto Vytautas Grubliauskas ir komanda kandidatas, dabartinis miesto meras Vytautas Grubliauskas. Tai buvo jau paskutiniai jų atsakymai. Priminame, kad ši diskusija atskleidžiama neatlygintinai, tik tais atviros Klaipėdos ir kompanijos RGB Pictures lėšomis. Na, o rytoj debatai sugrįžta ir 18 valandą estafetę perims komiteto atstovai Viačeslav Titov ir Artūras Žalys, na, o po jų seks Lietuvos Žaliųjų partijos kandidato Modesto Nugaro ir komiteto mano Klaipėda atstovo Kazio Pauliko debatai. Ačiū visiems uždėmesi, gerą vakarą, iki.